Šiandien žiniuose matysite. Ilgus mėnesius remontuojamuose Šiaulių mokyklose pagaliau laukiama įkurtuvių. Sodininkai šią netikėtą šiltą žiemą skėsčioja tik rankomis. Pastarieji metai turizmo sektoriai buvo gana sėkmingi. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti antradienio naujienas. Nuo praėjusių metų vasaros remontuojamos dvi Šiaulių mokyklos jau turėtų priimti iš po žiemos atostogų grįžtančius vaikus. Kelis kartus atidėję pabaigtuvių terminus, statybininkai pažadėjo vidaus darbus baigti sausio 9-ąją. Romuvos mokykla remontuojama nuo vasaros pradžios, Gitarių progimnazijos pastatas dar gerokai ilgiau. Pradžioje manyta, kad abi mokyklos bus baigtos iki mokslo metų pradžios, tačiau darbai užsitėsi. Pabaigos terminas buvo nekart atidėtas. Pagaliau sutarta, kad sausio 9-ąją pastatose ims šeimininkauti nebe meistrai, o pedagogai. Kad vaikai po žiemos atostogų galėtų grįžti į savo suolus, pasiekė pačios mokyklų bendruomenės. Tvirtai apsisprendė iš Gitarių mokyklos pastato Kviečių gatvėje baldus ir kitus daiktus pradėti kraustyti dar gruodžio pabaigoje. Dabar rangovams belieka stengtis, kad paskutinis pažadas būtų įvykdytas. Gitariai taip pat pradėjo kraustytis į naują pastatą Korsako gatvėje, jie išsivežė suolus, taip pat valgyklos įrengimus veža. Šiuo metu ugdymo procesas, jeigu negrįžtumėm pirmadienis, labai susitrukdytų. Leidimai yra reikalingi, tačiau leidimais rūpinasi Šiaulių miesto savivaldybės statybos skyrius su rangovais. Kiek man žinoma, kad tos leidimus su rangovai pateiks, kad mes galėtumėm pradėti mokytis. Didžioji dalis klasių Romuvos mokykloje beveik paruošta. Ugdymo įstaigos vadovė nusiteikusi optimistiškai. Esą per šią savaitę ir savaitgalį tėvų bei mokytojų pastangomis visi perkraustimo ir valymo darbai turėtų būti baigti. Tiesa, pastato išorėje statybininkai matyt darbuosis dar ilgai. Gitarių mokyklos pastatas Korsako gatvėje taip pat baiginėjamas. Ir nors įstaigos direktorius neabejoja, jog pamokos kitą savaitę jau prasidės, sako, jog pedagogai turi pasiruošti ir atsarginį planą. Esminis dalykas, kaip suspės statybininkai visos apdailos darbos baigti, bet aišku, esam numatę ir atsarginį variantą, nes persikraustimas mokyklos patalpų įrengimas yra, kad jisai tik ugdymo procesui nėra toks labai lengvas dalykas. Jeigu matysim, kad nesuspėjam tų tikrų natūralių pamokų, kokios jos būna pradėti būtent po atostogo, tai vis vien vaikam rasim būdus netradicinės pamokas organizuoti. Pedagogai tvirtina, kad paskutinėmis dienomis meistrų skaičius objektuose gerokai išaugo. Jei tiek žmonių būtų dirbę nuo pat pradžių, visi darbai jau būtų buvę užbaigti. Tuo tarpu renovacijas prižiūrintis savivaldybės specialistai nėra taip optimistiškai nusiteikę. Esą pagrindinės rangovės bendrovės Rotonda įsipareigojimai ir vėl gali būti neįvykdyti. Anot valdininkų, delspinigiai jau skaičiuojami. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šalyje vis daugiau kalbant apie masinę migraciją ir mažėjantį gimstamumą mūsų mieste, specialistų tikinimų nerimauti kol kas nelabai yra dėl ko. Šiaulių miesto civilinės metrikacijos skyriaus duomenimis, praėjusiais metais palyginti su ankstesniais demografinė situacija Šiauliuose mažai keitėsi, kol kas jie išlieka stabili. Nors daugelyje šalies miestų skelbiama apie ženkliai mažėjantį gimstamumą, Šiauliuose skaičiai kol kas nerimo nekelia. Taip tikina miesto savivaldybės administracijos civilinės metrikacijos skyriaus specialistai. Naujausiais duomenimis, nors išaugusių gimstamumų vis dar negalime pasidžiaugti, jis bent jau mažėja labai nežymiai, išlieka labai panašus. 2011-aisiais Šiauliuose gimė 1324 mažyliai, tai vos 40 kūdikių mažiau nei ankstesniais metais. Kaip ir pastaraisiais metais, berniukų gimė daugiau nei mergaičių, atitinkamai 703 ir 621. Pernai įregistruota 16 dvynukų porų, tiek pat, kiek ir 2010 metais. Tiesa, užpernai 11 vaikų daugiau buvo įvaikinta. Per praėjusius metus šeimos panoro įsivaiginti tik 5 mažylius. Civilinės metrikacijos skyriaus specialistai sako, kad panaši situacija išlieka ir renkant naujagimiams vardus. Panašiai kaip ir ankstesniais metais,
2011-aisiais populiariausi mergaičių vardai buvo Austėja, Urtė, Emilija, Goda, Ugnė, Gabija, Liepa ir Kamilė. Berniukams dažniausiai teko Armando, Jono, Danieliaus, Dominiko, Augusto, Igno, Kajaus ir Nojaus vardas. Tiesa, vis mažiau tėvų savo atžaloms renka nelietuviškus, užsienio televizijos, serialų ar filmų herojų vardus, kurie buvo labai populiarūs vos prieš kelis metus. Nemažėja ir norinčių jų tuoktis. Per praėjusius metus susituokė 684 poros, 20 daugiau nei 2010 metais. Per pastaruosius metus Šiauliuose neišaugo ir mirštamumas, tačiau padaugėjo iš gyvenimo pasitraukusių savo norų. Pernai nusižudė trečdaliu daugiau žmonių nei 2010-aisiais. Viktorija Grušaitė, Šiaulių televizijos žinios. Sodininkai kasdien su baime klausosi orų prognozių. Smarkiai atšilus orams pumpurus krauna sodai ir uogynai. Jų šeimininkai sako bijantis, kad vos pustelė šaltukas nesunaikintų pavasariškai žaliuojančių augalų. Sodininkai guostis negali net tuo, jog nuostolius atlygins draudimas. Mat sodų nedraudžia nei viena bendrovė. Ši žiema tikras galvos skausmas uogų augintojams, sodininkams, ūkininkams, kurie verčiasi augindami vyšnes, kriaušės, obolius, braškes. Ūkininkai sako baisiausia tai, kad neįprastai šiltą žiemą daugelis augalų net nepasiruošė šalčiams. Neužmigo žiemos miegui, nes šalčio nebuvo, dar pas mums šalnos, galima sakyti, buvo orai tokie kaip lapkričio pradžioje tik tais dar, o jau yra sausio pradžia. Sodininkai kiekvieną dieną klausosi orų prognozių. Liūdniausia būtų, jeigu Lietuvoje staiga temperatūra nukristų maždaug 10 laipsnių žemiau nulio. Pasak sodų ir ogynų savininkų, tuomet laukti bet kokio derliaus būtų labai naivu. Tas sulčių tekėjimas yra pabrinkė ir jie nėra tame ramybės fazėje. Gerai, jeigu orai tokie toliau šilti, jie taip ir lauks, kol ateis didesnė šiluma. Bet jeigu dideli šalčiai, tai tie visi pumpurai, jie tikrai nėra pasiruošę žiemojimui ir jie gali labai greitai pašalti ir pumpurai, ir tie patys medeliai, ir šaknis, ir viskas. Tačiau sodininkai nedžiūgauja, net ir sužinoja, jog stipriai nepašals. Mat neįprastai šilti orai, gero derliaus taip pat nežada. Ne, tai derliaus gali sunku, čia daug kas įtakoti ir pavasarį, ir galima turėti labai gerą žiemą, galima turėti viską, bet pavasarį vieną naktis šalnos ir galima to derliaus neturėti. Svarbiausia yra kaip obelis, viską tai, kad augalai, bet nenukentėtų, nes čia yra ne kaip, čia ir kas, kad vienmetė kultūra, jinai 10-15 metų pasodinta, kad augimui. Nuotaika ūkininkams dar labiau gadina ir tai, jog šalyje ne viena draudimo bendrovė nuo gamtos stichijų nedraudžia sodų ir uogynų. Labai būtų smagu, kaip sakant, va dabar turėti apsidraudus ir sėdėti kambaryje ir ramiai laukti to pavasario, jeigu nukenties, kad gauti bent kažkokias išmokas. Nežinau, šiemet dar nesidomėjom, praeitą rudenį tai yra, kažkas buvo šnekama apie sodų jau. Sodų uogynų draudimą iki šių metų, iki šios žiemos nebuvo jokių Lietuvoje draudimų, nei viena draudimo bendrovė nedraudė. Ar sodininkai neliks be derliaus, o mes be lietuviškų uogų ir obolių, bus aišku tik rudeniop. Silva Šimkevičinė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šalies aukštosioms mokykloms siūloma lengvatinėmis sąlygomis suteikti paskolas, kad šios galėtų renovuoti studentų bendrabučius. Tačiau didžioji dalis universitetų už savo lėšas remontuoti savivaldybės turto nenori. Švietimo ir mokslo bei aplinkos ministerijos patvirtino aukštųjų mokyklų ir profesinio mokymo įstaigų bendrabučių atnaujinimo programą. Studentų bendrabučiams atnaujinti esą sudaromos palankesnės sąlygos. Aukštosios mokyklos galės lengvatinėmis sąlygomis skolintis lėšas ir už jas renovuoti studentų bendrabučius. Gali šitame projekte dalyvauti ir imti jau kiekvienas universitetas atskirai paskolą su 3% fiksuotomis metinėmis palūkanomis, bet yra dar papildomų reikalavimų. Renovacija gali būti dviejopa, gali būti, aš trumpai pavadinsiu tai, energijos taupimo,
tokia programa, tai yra taupom tik energiją, o kita gali būti ir kompleksinė. Skolintis lengvatinėmis sąlygomis Lietuvos aukštosios mokyklos nenori. Iš 14 šalies universitetų tik 5 svarsto ar dalyvauti tokioje programoje. Šiaulių universiteto atstovai tikina, kad regioninis universitetas skolintis nesiryšta, mat mažėjant studentų skaičiui vargu ar ateityje bereikės visų 4 bendrabučių. Be to, šie pastatai yra valstybės turtas, todėl universitetas esą jų remontuoti už savo lėšas nenori. Pati valstybė padengtų tik nedidelę dalį remonto išlaidų. Ką mes galim sienas apšiltinti, ten dar kažkokias tai priemonės padaryti, tai 20% sąnaudą sumažinti praktiškai neįmanoma. Dar daugiau, atsiperkamumas to, jeigu mes paimtumėm 20 metų su 3%, jeigu ir valstybė duotų 15%, tai mums tie bendrabučiai atsipirktų per panašiai ten universitetams yra skaičiavimai tokie atlikti per 36 metus. Prieš metus buvo atliktas dalinis remontas prasčiausios būklės pirmajame ir antrajame Šiaulių universiteto bendrabučiuose. Mažėjant studentų skaičiui, šiais mokslo metais pirmasis bendrabutis liko visai neapgyvendintas. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Praėję metai buvo gana sėkmingi Lietuvos turizmo sektoriui. Užsieniečiai neaplenkė ir Šiaulių krašto. Turizmo ir informacijos centro darbuotojai tikina, kad miestas daug atvykėlių sulaukė per krepšinio čempionatą. O pastarosiomis dienomis Šiauliuose apsilanko gana daug rusų. Turizmo departamento duomenimis 2011 metais Lietuva aplankė rekordinis skaičius turistų. Esą per metus mūsų šalyje apsilankė beveik 2 milijonai užsieniečių. Per didžiasias metų šventes daugiausiai svečių sulaukta iš Rusijos. Šiaulių turizmo ir informacijos centro atstovai sako pastarosiomis dienomis taip pat pajutė rusų antplūdį. Turizmo ir informacijos centro darbuotojai tikina, kad oficialiais duomenimis per praėjusius metus Šiauliuose apsilankė trečdaliu mažiau turistų nei 2010-aisiais. Tačiau tokia statistika nėra tiksli. Turistų būta gerokai daugiau. Kai mes fiksuojame tik tuos turistus, kurie užeina pas mus turizmo informacijos centrą. Taip pat mes turime informacinį terminalą laukę esantį, tai dalis turistų tiesiog gauna ten informaciją ir jam jau nebereikia užeiti pas mus informacijos centrą ir automatiškai tas žmogus jau nebėra pažymėta statistika. Taip pat per krepšinio čempionatą sulaukime labai nemažai turistų. Mes dirbome ir turizmo informacijos centre, ir Šiaulių arenoje, turėjom savo informacinį punktą. Didžioji dalis krepšinio gerbėjų gavo informaciją ten. Jau daugelį metų Šiaulių krašte turistų labiausiai lankomas objektas išlieka Kryžių kalnas, tačiau pastaruoju metu populiarėja ir Žaliūkių malūnininko sodyba. Kryžių kalnas jis visada yra labai lankomas ir garsinantis mūsų miestą, mūsų kraštą. Taip pat Šiauliuose tradiciškai yra lankomas ir mūsų Saulės laikrodžio aikštė, ir Lapė, ir katedra, ir bulvaru labai džiaugiasi. Šiais metais didelį populiarumą vis daugiau lietuvių, ypač tarpė, sulaukė Žaliūkių malūnininko sodyba su labai populiaria programa duonos kepimo, kiek girdėjom reikia jau iš anksto gan gerokai užsisakyti šią programą. Šiaulių turizmo ir informacijos centro atstovai tikina, kad praėjusios vasaros pabaigoje vykęs Europos vyrų krepšinio čempionatas turizmo sektoriui buvo gana pelningas, tačiau gerokai daugiau turistų mūsų mieste tikimasi sulaukti per šiemet vyksiančias TAFISA žaidynes. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Tiek žinių jums šiandien, toliau kaip visuomet kriminalai, sportas ir orai. Ačiū, kad žiūrite, gero vakaro kartu su Šiaulių televizija. Iki. Purvas ir žvyras niokoja jūsų grindų dangas? Šmit vidaus kilimėliai Fall True sulaiko žalojančias dangą daleles. Patikimai ir saugiai. Šmit kilimėliai. Jūsų grindų ilgamžiškumo garantija. Bausmės sulaukė du pedofilijos byloje kaltinami vyriškiai.
Mažametė vaikų globos namų auklėtinė 58-erių vyriškis seksualiai prievartavo maždaug prieš porą metų. 13-metė jis pasikviesdavo į svečius, vaišino, duodavo pinigų. Vyriškio nederami veiksmai viešumon iškilo, kai apie juos sužinojo vaikų globos namai, kur augo mergaitė. Pradėjus tirti bylą, vaiko seksualinių išnaudojimų įtartas vyriškis bandė išsisukti nuo bausmės. Mergaitė jis bandė įpiršti mintį, kad ji viską išsigalvojo. Įtariamasis parašė laišką, kurį mergaitė turėjo perrašyti savo ranka ir nunešusi prokurorui patvirtinti, kad ji vyriškį apšmyžė. Už tai vaikui pažadėta 400 litų. Laišką nukentėjusiai mergaitei perdavė įtariamojo pažįstamas 21-erių vyriškis. 13-metę seksualiai prievartavusi vyriškį Šiaulių apygardos teismas nuteisė 8 metams kalėjimo. O paveikti nukentėjusią ją bandęs prievartautojo draugas nubaustas 3 metams ir 3 mėnesiams nelaisvės. Švenčiant naujuosius metus Ginkūnuose Žiburių gatvėje apgadinti 2 gatvės apšvietimo šviestuvai. Spėjama, kad juos buvo šauta iš medžioklinio šautuvo. Gyventojai įtarė, kad šviestuvus apgadino kaimynas per nelyg audringai šventės naujųjų sutiktuves. Gavau nusiskundimą jau pačią sausio 1 dieną iš aušus ryte, kada gyventojas priešais šį raudoną namą. Tiesiog buvo kaip liūdininkai, kai stebėjo vidurnaktį švenčiamų pakankamai aktyviai naujųjų sutiktuvių, kai žmonės tiesiog neapsiribojo petardomis, neapsiribojo kažkokiom tai salvėmis, tačiau, kaip manoma, iššaunamo ginklo pradėjo niokoti žibintus. Seniūnaitė džiaugiasi, kad per incidentą žmonės nenukentėjo. Pirminiais skaičiavimais Ginkūnų seniūnija patyrė daugiau kaip 1000 litų žalą. Apie sugadintų šviestuvus informuoti policijos pareigūnai. Norime, kad šita žala būtų ir veiksmai vertinti atitinkamų instancijų ir kaltininkai nubausti ir atlyginta iš jų pusės tą žalą padaryti. Apgadinti šviestuvai šiandien pakeisti. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Artėjant AFISA pasaulio sporto visiems žaidynėms Šiaulių teniso kortuose surinktas vienos iš šalių dalyvių – Italijos nacionalinės sporto šakos tamburela pristatymas. Ši neįprasta mūsų akiai sporto šaka nuo seno mėgiama šiaurės ir centrinėje Italijoje. Tamburela atstovai sako, kad šiuo sportu jau susidomėjo vengrai, vokiečiai, prancūzai, ispanai ir net kubiečiai. Tamburela tikimasi sudominti ir šiauriau gyvenančias šalis. Šiltuose kraštuose šitas žaidimas žaidžiamas lauke, didelėje aikštėje žaidžia 2 komandos, kurie sudaro po 5 žaidėjus. Žaidimas šiek tiek panašus į tenisą, bet žaidžiamas be tinklo. Šalyse, kuriuose nėra galimybė žaisti lauke, žaidžiama patalpose, tuomet kiekvienoje komandoje žaidžia po 3 žaidėjus. Žaidėjų tikslas pasiųsti kamuoliuką į kitą aikštės pusę ir stengtis, kad į tavo pusę atskries kamuoliukas ant žemės nukristų nedaugiau kaip vieną kartą. Taškai skaičiuojami kaip tenise, o vietoje rakečių naudojamos iš plasmasės pagamintos tamburelos. Šiemet Šiauliuose vyks pasaulio sporto visiems žaidynės, į kurias atvyks tikros tamburela komandos. Tamburela federacija tikisi, kad Šiauliuose taip pat susikurs komanda, kuri galės varžytis vasarą vyksiančiose varžybose. Pasaulio sporto visiems žaidynės Šiauliuose vyks Liepos mėnesį. Pasitikite 2012 su dienraščiu Šiaulių kraštas. Jūsų laukia tradicinė prenumeratorių loterija. Nauja dienraštyje publikuotų receptų knygutė ir gausybė įvairiausių prizų. Šiaulių kraštas – jūsų šeimos laikraštis. Panašūs orai įsilaikys ir ateinančiomis dienomis. Trečiadienį bus debesuota su pragiedruliais, kai kur gali trumpai palyti. Oro temperatūra naktį svyruos apie 2 dieną apie 4 laipsnius šilumos. Diena bus gana vėjuota. Vėjo gūsiai gali siekti apie 12-14 metrų per sekundę.